Kol remontavau tą laivą savo, reikėjo jį daug kartų pakelt, nuleist, apverst ir panašiai. Ir iki šiol aš vis dar nežinojau, kiek jisai iš tikrųjų sveria. Na ir sugalvojau, kad reikėtų jį pasvert. Pasvert reikėtų jį su kažkokiom svarstyklėm, bet iš kur gauti tokias svarstyklės, kurios sveria bent 200-300 kg. Na tai bandysim pasvert va su tokiom. Va, kiniškos svarstyklės. Kažkur parašyta buvo, kad jos sveria iki 50 kg. Na, iš tikrųjų jos gal ir sveria iki 50, bet va tas va šniuriukas, už kurio jos pakabintos, tai kažin atlaikytų 50. Ir kaip pasvert su tokiom svarstyklėm laivą, kuris sveria gal 300 ar dar daugiau kilogramų? Nugi, paprastai. Buvo toks dėdulė Archimedas, kuris išrado svirtį ir sakė, duokit man atramos tašką, aš pajudinsiu žemę. Tai va, tad padariau tokią ilgą svirtį. Šitas galas pakabintas ant talės. Šitas galas laiko laivą. Nu, čia jau net ne galas, čia vidurys. O anas galas kabo ant kitos svirtės. Kadangi šitas atstumas yra maždaug gal apie 5 kartus didesnis negu atstumas nuo čia iki čia, nuo atramos iki tos vietos, kur pridedam jėgą, tai reiškia, kad su svarstyklėm galim pamatuoti 5 kartus sunkesnį daiktą. Nu ir įdomioji dalis. Įsijungiam svarstyklės. Duoda 0 ir pabandom. Taip, 26,84. Kad žinočiau visą laivo svorį, tai reikia pasvert abu galus. Vieną jau pasvėrėm, dar nesuskaičiavom, bet suskaičiuosim. Dabar reikia pasvert kitą galą. Tai ir vėl padariau tokį zalietą. Atrama čia. Svoris pridėtas čia. Na ir visas svirtis visa yra va tokia ilgio. Svarstyklės užkabinsim už čia. Ir pažiūrėsim, kiek sveria tas mūsų laivas. 0,0. Nežinau, čia matosi. 0. Kabinam už karabino. Reiktų pasvert dar, kiek tas visas įrenginys pats sveria. Tai atmestų tą nereikalingą balastą. Apie 2,5. Apie 2,4 kg. Na ir žiūrim dabar, kas čia gaunasi su tuo. Pilnai pakeltas. 16,7 skaitykim.